Eglės pasakėlės, voveriukas Spragtukas ir sapnų riešutukas. Šiandien Spragtukas buvo tiesiog spragsintis. Jis šokinėjo tiek, kad jo šešėlis pavargo greičiau už jį. Šiandien jis bandė sušokti riešutų šokį ant šakos, kuri buvo labai plona ir labai neatspari. Brakšt ir voveriukas bumbt į samanų krūvą. Jis tik pasipurtė. Nieko tokio, voveriukai krenta grakščiai, net kai krenta žemyn galva. Vakare, kai tie metas miegoti, Spragtukas vėl šokinėjo, šį kartą ant savo pagalvės. 1, 2, 3, 6,5. Pagalvė tiesiog pavargo ir prabilo. Spragtuk, tu manęs paklausyk, jei dar šokinėsi, aš tapsiu blynu. Gal jau gana? Spragtukas atšovė. Bet, man nesimiega. Tada jis prisiminė seną voverišką legendą. Sapnų riešutukas, mažas švytintis, nukrenta tik vieną kartą per naktį ir kas jį pagauna, užmiega per 3 kvėpavimus. Tokio man ir reikia, sušuko Spragtukas ir atidarė langelį. Dangus žėri žvaigždėmis, o mėnulis atrodo kaip sūris, bet voveriškas nosiukas užuodė ką kitą – sapnų riešutuko kvapą. Opa, šoktelėjo per palangę, pliukšt į krūmą, siūlų slydo per drėgną nuo lietaus lapą ir tada pamatė. Švytintis riešutėlis krito iš dangaus tarsi mažas meteoras. Čiupk, suriko jis pats savo. Ir pagavo. Stipriai priglaudė riešutuką prie krūtinėlės, atsisėdo ant savo pagalvėlės ir užsimerkė. Dabar tik 3 kvėpavimai liko, sušnabždėjusiai savo. 1 kvėpavimas, kad nutiltų mintys. Įkvėpėme ir iškvėpėme. 2, kad nurimtų kūnas. Įkvėpėme ir iškvėpėme. 3, kad užsimerktų mūsų visų akytės. Įkvėpėme ir iškvėpėme. Ir vos tik 3 kartą iškvėpė, Spragtukas užmiego. Riešutukas švytėjo jam delne. Jo pagalvė atsiduso iš laimės. Ir tu, mažyli, jei dar klausaisi, giliai įkvėpk, iškvėpk ir pabandyk surasti savo sapnų riešutuką.